Šiandien pristatysime video apie vasarą vienas projektą. Klientai papasakos savo patirtį, kaip jiems sekasi, ar viskas patinka, kaip progresuoja, kokie rezultatai ir pradedam. Progresas tai iš tikrųjų super geras, tik teigiami atsiliepimai. Jaučiuosi geriau žymiai, kaip sakoma, buvo su pečių problemos, dabar jau kaip ir išnyko šita problema. Pirmiausiai tai nugaros skausmai, juos pavyko apmalšinti ir žinoma kūno formos. Jo, tikslas buvo pilvą mažinti. Pamažinom, viskas į priekį. Lengviau mego dabar iš tikrųjų, žymiai lengviau užmigti yra. Pulsas susitvarkė, pradėjau didesnį fizinį krūvį toleruoti. Laikysenas pasikeitė taip, tikrai laikysena, padėjai. Ir aišku, padidėjo fizinis aktyvumas. Ir maistas susitvarkė. Labai gerai sekasi. Krenta centimetrai, krenta kūno svoris, labai protingai tai darom. Senės neįsų žygimą, tu tik tai susitarėm, kad 100% laikytųsi mitybos plano, nes pradžiai buvo tokie pusiau, sakyčiau, ne, laikymaisi. Kartais. Tikėjimaisi, kad bus tokie ir be plano, bet... Valgau daug, valgau skaniai ir sveikai. Tai Tomo siūlomo dieta, jinai išbraukia tam tikrus dalykus iš raciono, bet jinai nėra alinanti. Visi tiek rekomenduoja valgyti bent jau 5 kartus per dieną ir tikrai pakankamai gerą maistą. Sveikai, skaniai, būtinai skaniai, ne? Taip, taip. Nėra jokių virtų vištienų garuose, be skonio, be druskų. Taip, kad viskas mums bus labai labai gerai.